Sprendimai dėl Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės paaiškės per 10 artimiausių dienų. Asociacijos Lietuvos krepšinis prezidentas Mindaugas Balčiūnas tikina, kad pasaulio čempionato atrankoje pasiekti rezultatai šiuo metu jo netenkina. Tiesa, kol kas nėra skubama atsisveikinti su treneriu Rimu Kurtinaičiu. Esą bus svarstomi įvairūs variantai. Balčiūnas taip pat teigia, kad šiuo metu ne vienas praėjusiame etape žaidęs krepšininkas nėra pasakęs ne rinktiniai. O nepatekimas į pasaulio pirmenybės esą net galėtų išeiti į naudą. Pasakoja Nerijus Bliujus. Šių metų Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vasara prasidėjo ko neblogiausių įmanomų scenarijumi. Italams pasaulio čempionato atrankoje pralaimėję lietuviai itin susikomplikavo padėtį turnyrinėje lentelėje, o dėl šio pralaimėjimo vis garsiau kalbama ir apie trenerio Rimo Kurtinaičio pakeitimą. Įvardinkim taip, kad abu variantai yra atviri ir su gerbiamu treneriu tai yra derinama, kad tiek tęstinumo, tiek pokyčių sprendimai yra įmanomi, bet kokiu atveju labai gerbiame trenerį Rimą Kurtinaitį ir štabą ir tikrai daug gerų momentų, pergalingų momentų ir išgyvenom su juo. Pirmajame etape vos 3 laimėjimus pasiekusi Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė yra labai arti didžiulio fiasko. Norint patekti į pasaulio čempionatą, dabar reikės laimėti kone visas rungtynes ir aplenkti elitinės rinktinės, nuo kurių lietuviai kol kas atsilieka. Lūkestis buvo, aišku, didesnis, kad grupėje turėtume būti pirmi ir viskas buvo mūsų rankose, netgi ir tose rungtynėse viskas buvo mūsų kontrolėje. Įvyko kaip įvyko, dabar svarbiausia, kad suprasti, kodėl tai įvyko ir ką turime padaryti, kad tas nebesikartotų, nes varžovai bus žymiai stipresni. Tačiau Balčiūno manymu nepatekimas į pasaulio čempionatą esą net galbūt išeitų į naudą. Ir paprastai po tokių sukrėtimų išeiname stipresni, noriu pasakyti. Jeigu, pavyzdžiui, prisiminsite ar 94 ar 2002 berods metų situacijas, kada į pagrindinių varžybų etapus nepavykus patekti, mes kitais metais laimime labai ženklius laimėjimus. Asociacijos prezidentas taip pat tikina, kad kol kas nei vienas krepšininkas artėjančiam rugpjūčio rinktinių langui dar nėra pasakęs ne, nors žiniasklaidoje jau pasirodė informacija, kad komandoje nežais Jonas Valančiūnas. Ne, mes iš vis neturim nei vieno atsisakiusio. Nemažai kritikos Balčiūnas susilaukė ir iš Kauno Žalgirio savininko Pauliaus Motiejūno, kuris dar praėjusią savaitę socialiniuose tinkluose užsiminė, kad pasigenda asociacijos vadovo atsakomybės. Balčiūnas tuo metu atšovė su žinute, kad dar prieš kelerius metus prastai atrodė ir pats Žalgiris, tačiau dabar asociacijos vadovas tikina, kad Motiejūno kritikos per daug nesureikšmina. Į skirtingas kritikas yra skirtingos reakcijos ir į tokias kraštutinės kritikas, sakyčiau, nelabai pamatuotas ir tos reakcijos galbūt sarkastiškos daugiau. Tai tik tiek, asmeniškumų jokių nėra. Žalgiris yra Lietuvos krepšinio sistemos dalis ir jinai buvo ir bus tokia. Sprendimai dėl Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės trenerių štabo turėtų būti priimti iki kito penktadienio, Liepos 24 dienos.